Pone, turime problemą. Išveskite jį, vaikinai, išveskite jį. Jerry, atrodo gerokai pasikeitęs. Ramiai, vaikinai, leiskite jam prieiti. Jūs man sakote? Norėjau, kad pats pamatytumėte pasikeitimą. Esu naujas žmogus. Atėjau padėkoti jums už nemokamus dušus ir kirpyklas Vatikane. Neprivalai man už nieką dėkoti. Vakar pirmą kartą pažvelgiau į save švarų ir prisiminiau, ką pasakėte, kai susitikome. Esi vertas Dievo meilės ir gailestingumo. Supratau tai, kai išvydau save švarų. Bet jūs tai supratote tada, kai dar buvau purvinas. Ir už tai noriu jums padėkoti.